televizijos žvaigždė Marius Čepulis. Nebūtų didesnių žvaigždžių, būčiau didžiausia. Aš noriu dainuoti visiems. Pagaliau galėčiau turėti tokį albumą, kuris patinka ir man. Jeigu man žmonės su manim ginčiasi šitą temą, aš juos iš karto pasiunčiu. Pasiunčiu į mišką nuogam išgyventi. Ką kitaip darytum čia? Nieko aš kitaip nedaryčiau. Pasižiūrėjau, prisimenu į mamą, jinai balkone su manim atsisveikino. Kažkodėl man kažkas tai suvirpėjo, kad aš jos daugiau nebepamatysiu, tai taip ir nutiko. Ar spėjai su mama pasikalbėti taip, kaip būtum norėjus? Ne. Aš noriu dainuoti visiems, žinok, nėra taip, kad ta publika, kuri užauga kartu su manim, jinai yra vienintelė. Tausme, koncertuose matau įvairią ir jaunesnę galbūt, ir sakykime, vidutinio amžiaus visokią ir aišku, ir tam mano ir plius. Bet kokia dabar ta tavo muzika turėtų būti? Tu turi kažkokią idėją? Aš išleidau naują visiškai albumą, kuris yra toksai, sakykime, eksperimentinis pop. Aha. Tai yra labai labai įdomi muzika ir jinai tikrai skamba labai labai šiuolaikiškai. Labai profesionaliai. Aš turėjau garbės dirbti su tokiu Žiraldu, kuris tikrai išpildė mano svajonę. Aš tikrai svajojau apie tai, kad aš pagaliau galėčiau turėti tokį albumą, kuris patinka ir man. Aha! Tai va, tai ta muzika, kurią aš visada norėjau dainuoti, ten, kurioje daug improvizacijos, daug laisvės, daug sparnai. Ar imsi šitą vaiką? Klausimas, kurio Rosita Čivilytė nepamiršta beveik 40 metus. Į gimdymo namus atėjau mergaitė, išėjau subrendusi moteris. Pavargusi būti pačia tobuliausia, šiandien ji pagaliau jaučiasi savimi ir geriau nei bet kada likščiau. Rosita, tai mes pažįstamos, susiskaičiuokim, kiek laiko. 20 metų kaip minimum, tai daug. Klausy. Tai jau subrendė žmogus. Tai jau gerokai pabrendė, taip pabrandintos esam kaip reikalas. Tai yra brandė, ne? Taip, labai malonu tave ir gerą matyti. Labai man tave gerą matyti. Tai klausyk, kai tau buvo 45, tu taip pareiškiai, kad tai yra tas amžius, kuriame norėtumai likti. Čia tu taip sakė, ar čia žurnalistai išgalvojo? Kad jau jautiesi subrendusi emociškai, fiziškai, psichologiškai ir taip toliau. Tas buvo tiesa? Jo, tas buvo tiesa. Čia ne žurnalistų, čia buvo mano mintis tokia, kadangi 45 kažkur apie tą amžių, man atrodo, mano galva, kad aš pradėjau jausti pačius pagrindinius gyvenimo dalykus. Tai yra vaikimasis ne kažkokių tai šlovės, ne pinigų, ne dar kažko, bet tai yra tokio sąmoningumo. Tas sąmoningumas, kuris padeda balansuoti, kuris padeda gyvenimą matyti visiškai kitokiom spalvom. Kitaip tariant, tas minčių sustojimas, kurio aš labai labai tarp kitko ilgai mokiausi. Tai taip, kad tai yra atspirties taškas, nuo kada aš pradėjau jaustis visiškai kitaip. Aš sustabdžiau dainavimą. O kodėl dainavimą? Sustokim ties šitą vietą. Kodėl? Jo, taigi 45, taigi dar yra labai toksai jaunas amžius. Jo, bet iki 45 ten būta visokių tokių dalykų, kurie šiaip tai mano sąmonę pritvindė, aš sakyčiau, tokiais dalykais, kurie riboja mano kūrybiškumą. Tai kada tu šitaip jautiesi, į sceną nėra ko eiti. Tai čia buvo mano toks griežtas pasakymas pačiai sau, kad
ko gero šiame etape tai yra viskas, ką tu gali pasakyti. Ir atsirado pedagoginis darbas, į kurį aš nėriau. Ir taip atrodė, kad na dabar aš čia vėlgi aukštumas kažkokias atversiu, pasikeisiu gyvenimo būdą, pasižiūrėsiu truputėlį kitaip į dainavimą. Tai vėlgi tas pats muzikavimas, dainavimas. Bet tai jau yra antras planas. Taip, tai yra antras planas. Ar tau tinka antras planas? Man patinka. Man trečias patiktų ir ketvirtas patiktų. Jeigu aš tik tai jo. Nes aš galvoju, muzika yra tokia, žinai, plati sąvoka, tai ten galima daug ką daryti. Ir ketvirtam plane ir penktam plane yra ką veikti. Tai žodžiu, tas laikotarpis... Tokių žmonių, kurie sakytų, Rosita, kur jūs dingot? Kodėl jūsų nėra, nebuvo taip? Pastoviai gaudavau tokius aš klausimus, jo, žmonės gatvė susistabdydavo parduotuvėse ir Rosita, kodėl jūsų nėra. Kas atsitiko? Kas atsitiko. Bet aš taip jaučiausi, aš taip nutariau, ta prasme, labai labai sąmoningai ir pradėjau ieškoti atsakymų į visai kitus klausimus. Galbūt tokio asmeninio labiau. Asmeninių klausimų dėl to, kad turėjau aš ten daug visokiausių dramų ir patirčių, kurios iš tiesų mano smegeninė truputėlį buvo užėmę per nelyg daug. Tai aš labai užsimaniau kažkaip suprasti. Nurimti. Taip, visų pirma, nurimti, sustabdyti mintis tam, kad aš galėčiau suvokti, kas buvo ir kur aš dabar esu. Klausyk, tu jauna iš tikrųjų iššuoliavai gyvenimą. Iššuoliavai, taip labai gražus tas tavo sakinys, kad į gimdymo namus atėjau mergaitė, išėjau subrendusi moteris. Tai kas tavyje, iš tikrųjų šitas sakinys, tai žinai, jis tau daug kainavo. Jo, ir jisai tebelydi mane iki šiol. Tebelydi? Taip, be abejo, nes vis tik tai aš prisimenu save, tą jauną mergaitę, kuri atėjo į gimdymo namus. Aš buvau pas tėtą svečiuose, prisimenu, ir staiga pajutau, kad kažkas čia man pilve darosi, kažkas negerai, kažkokie tai pojūčiai atsirado, tai aišku, išsikvietėm greitai ir greitoji mane nuvežė į gimdymo namus. Nu ir prasidėjo ten kelionė, irgi nelabai maloni, kadangi gydytojai mane žiūrėjo pakankamai. Nebuvau jų mėgiamas pacientas, reiškia, pasirodo amžius. Tai yra. Klausyk, pasižinėkėkime tik apie tai. Dabar, žinai, aš irgi, aš 21 gimdžiau savo pirmagimį, bet kadangi nebuvau nepasikeitus pavardės, nebuvau ištikėta, aš buvau Marčėnaitė ir visą kitą, tai aš išgirdau tokių dalykų, kurių aš irgi pamiršti negaliu, nes mano buvo rezus minus ir man sako, mes jums neduosim jūsų vaiko 3 paras. Aš sakau, bet ir mano vyro yra rezus minus. Sako, o ką mes žinom, kokiu tu patvoriai tą vaiką pasidarėjai? Tai buvo žodžiai, kuriuos man pasakė ką tik po gimdymo ir aš niekam į dūdą duoti negalėjau, nes aš tiesiog būčiau nulpus, nugriuvus. Tai aš dabar noriu su tavim apie tai pasikalbėti, kokia mes pasaulyje, mudvi su tavim gyvenom. Jis labai panašių laikų, labai panaši situacija. Ir panašias frazes aš girdėjau. Tai visų pirma, kad aš atėjau tos gimdymo namus iš namų ten, kur irgi buvau nepriimta su fejerverkais, aišku. Čia tavo šeimoje. Jo, aš kaip ir viskas okei, aš visada jaučiau tėvų meilę, viskas tvarkoj, bet jie patys pasimetė. Aiškia, tai buvo tam tik iš tiesų kebli situacija. Ir aišku, jie patys nesusitvarkė su tą situacija, viskas man persidavė, aš atvažiavau į gimdymo namus labai tokia, maža to, kad nuo skausmų aišku susirietus visa, tai tas psichologinis fonas ir emocinis fonas iš gydytojų, ne iš visų aišku, bet... Pažeminimas, kaltės jausmas tavo pačios. Tai ką skauda, o tai ką tu galvoji, tai ko tu čia atvažiavai, čia tau ne su berniukais reiškia ten voliotis kažkur tai ir panašiai, tai ar imsi vaiką? Ar imsi vaiką? Jo. Ta frazė prisimenu iki šiol, tai ar imsi vaiką? Tai vat netgi, įsivaizduoji, vat tiek laiko praėjo, skrusdėliukai vis tiek laksto. Tai tas dalykas, aišku, kažkur tai labai giliai yra įsėdęs, bet vat vis tik tai, kai pradedu krapštyti, aš suprantu, kad... Kaip greitai tikrai tik kaltis, kad esi viskas ne taip, kad ne taip pradėjai, kad ne to iš tavęs tikėjusi, kad tu nuvyliai, kad tu nesi pakankama. Kada atsikratėjai? Ar atsikratėjai apskritai? O po daugelio metų, aš manau. Daugelio metų, nes
tą visą tvarką ir vidinę, ir šeimos rate reikėjo padaryti bėgant metams. Tai buvo, nebuvo taip paprasta. Aš, aišku, be mamuliuko nebūčiau susitvarkius. Mama man tikrai labai labai padėjo, bet ji buvo pasimetusi. Ir aišku... O kaip manai, kodėl? Kodėl taip reikia? Aš manau, kad tai yra jos jaunystės istorija. Tai yra jos kažkokie seniai išgyvenimai, kurie tarsi atsispindėjo galbūt manyje, bet ne tik tai nesuprato vieno, kad aš truputėlį esu kitas žmogus ir aš nemačiau tame jokios bėdos, gėdos ar kažkokio tai nepatogumo. Aš supratau, kad vyksta kažkas didelio ir gausaus, ko aš dar gyvenime nesu patyrus ir nesuprantu, ką aš darysiu toliau. Bet man trukdė susivokti, man trukdė tapti tą suaugusią moterim, kurią aš taip, ką reiškia, norėjau, aš privalėjau tapti. Pagreitinti. Jo. Tai tu sakai, kad tie tavo 45 metai tau buvo toksai labai, kaip čia pasakyti, laikas? Jo, pradedant, kad ir nuo mano tėčio istorijos, gyvenant visą tą gyvenimą, gimdymas, visas pinigėlių uždarbiavimas, visas, žodžiu, gyvenimo marketingas visas. tai buvo pakankamai sudėtinga padaryti, kai nebuvau to mokoma, kai aš nemačiau atitinkamo pavyzdžio. Aš tik tai žinojau, kad reikia labai atsakingai žiūrėti darbą į žmonės, kad reikia juos gerbti, kad reikia sunkiai dirbti tam, kad gyvenime kažką turėti ir apskritai. Galėjo būti taip, kad tu šiandien pianinu vaikus mokytum, ką tu dabar vokalo, tai galėjo taip atsitikti. Pradėjai nuo fortepiono. Jo, aš pradėjau nuo fortepiono, buvo 5. 5. Bet meilės didelės, 5. Aš įsivaizduoju, 5 sunku patirti labai didelę meilę instrumentų, jeigu tau reikia kažką nuolatos daryti. Vėlgi, ta meilė atsirado šiek tiek vėliau, supranti, bet aš visada jausdavau, tu esi teisi, tas laikmetis, jisai atnešė daug tokios kažkokios psichologinės emocinės prievartos, žinai, kada tu privalai gerai groti. Aš dar pakliuvau pas tokį mokytoją, kuris iš manęs labai labai reikalavo. Į muzikos mokyklą atėjau, ten iš manęs vėl reikalavo. Niekada niekas neklausė, ar gal tu pavargai per tą pamoką, ar gal tau per sunku, ar gal kažkas pailsėk. Ne, visų reiškia mokinių akivaizdai galėjau girdėti žodžius, kad kokia esu bloga, kad aš dabar kažkokio namų darbelio ten nepadariau. Nors jai buvo tokie konkursiniai ir pakankamai gabi ir viduje savo, netgi būdama paauglė ir vaiko, aš didžiavausi. Bet vis tiek, tie mokytojai, aišku, jie manęs daug ko išmokė, tikrai. Bet kartu yra teme. Žiūrėk, tu vėlgi vėliau ateityje jau, tavo gyvenime vėl, vyrai ir tie visi tavo kažkokie ten ir konfliktai, kurie matomi viešai. Bet kaip tu dabar šiandien galvoji apie tą, kad tas viešas gyvenimas, kiek jisai nori, nenori, tu jau žinoma, tu jau atpažįstama. Ir vat visas tas veiksmas, kuris vyksta viešumoje. Ir kalbama, Rosita tą padarė, Rosita na padarė, išsiskyrė, čia taip išsiskyrė, kitaip, čia elementai, čia nelementai. Ir visos tos istorijos vėl visą laiką viešai. Ką kitaip darytum šiandien? Nieko aš kitaip nedaryčiau. Aš gavau daug labai gerų, skaudžių pamokų, kurios vis tik tai mane privedė prie to, kad aš dabar esu savarankiška moteris, kuri gyvenimą mato absoliučiai gražiom spalvom. Tai ta prasme, to pykčio kažkokio nepavyko man išlaikyti. Neapykanto žmonėm, su kuriais kažkada tai turėjau visokių kivirčių ir nemalonių situacijų. Nu, man nebeliko. Aš nepykstu. Aš neturiu to skausmo. Jo, aišku, kad širpuliukai bėga truputėlį, vat, kalbant apie tai, bet jokio pykčio ar skausmo tikrai aš neturiu. Tai, ta prasme, prie to reikėjo prieiti, išgyvenant tai, ką aš išgyvenau tada, būdama 17 metų. Tai aš manau, kad aš priejau prie gerų ir teisingų dalykų. Tik tai kelias toks ilgokas buvo. Ilgokas, jo, sutinku, ilgokas. Mhm. Aišku, dar tas užtrukau dar tada, kai mano mamytė mirė. Jis 55 mirė, pakankamai jauna. Šiaip labai jauna. Tai va, tas dar yra periodas, kuris jo tarsi žiūrėk, mane... Žiūrėk, tai praktiškai tavo metų dabar. Taip. Tiek, kiek tau dabar ir yra. Taip.
Tu mąstai apie tos dalykus, kad tu pergyvensi mamą? Aš tarp kitko, kai laukiau savo 55-ojo gimtadienio, aš trupučiuką galvojau apie tai. Aha. Jo, net pasisakiau savo dukrom, kad aš kažkodėl tai labai su baime, tokia, gal ne baime, bet kažkokiu tokiu nerimu. Vidiniu nerimu, jo laukiu to gimtadienio, tarsi 55 turėtų kažkas tai nutikti. Aha. Ir kai praėjo tas gimtadienis, kai mes jau atšventėm, tai buvo, gyvenam toliau. Jo, užsifiksavo. Na, aišku, buvo iš tiesų sudėtingi momentai, jo. Ar spėjai su mama pasikalbėti taip, kaip būtum norėjus? Ne. Nespėjau, aš buvau Emiratuose. Aš buvau Emiratuose ir aš prisimenu, kad aš išvažiavau. Aišku, mes iki to buvom nuėjusios jau pakankamai sudėtingą kelią, to 2 metų gydymo. Ir kai jau gydytojai man patvirtino, kad tu čia tikrai nieko nebedaryk daugiau, nebegelbėk tos mamytės, paleisk tu ją ir gyvenk pati toliau, dėl to, kad jau nieko nebepadarysi. Vėžys. Jo, tai aš labai gerai prisimenu. Aš kažkaip tikėjausi, kad aš nuvažiuosiu tą mėnesį, pabūsiu Emiratuose, uždirbsiu pinigėlių, nes tokia nuojauta buvo, kad kažkaip reikia pinigų. Vat, ne visada mes juos leidžiam maistui, drabužiams ir batams. Tai buvo ta situacija, kada man reikėjo pinigėlių ir aš važiavau užsidirbti pinigų. Ir tai pasižiūrėjau, prisimenu į mamą, jinai balkonė su manim atsisveikino. Kažkodėl man kažkas tai suvirpėjo, kad aš jos daugiau nebepamatysiu. Tai taip ir nutiko. Pradėjai nuo tokios scenos, ten viešbutis buvo, tu man primink, ten buvo Lietuvos viešbutis, kuriame buvo daugelis kolegų, kurie iki šiandien koncertuoja ir toliau savo kūrybiškai gyvena gražiai. Ir tokia tarsi, tokia atrodytų, tokia, žinai, dar ta žemutė scena. O paskui staiga tu taip, vau, taip nuėjai galėjai, šiandien bus žinoma kaip Laima Vaikulė. Tikrai, todėl kad buvo tokie tavo gyvenimo įvykiai, kurie vedė į tai. Taip, tai... Ta pergalė tavo. Jo, tai tas naktinis baras, aišku, tai buvo mano tokia pirmoji mažutė scenytė, kurie vyko dideli iš tiesų dalykai jau ateičiai. Nes aš ten tikrai turėjau gerą mokyklą, kurios ko gero niekur neįmanoma kitur patirti. Dabar viskas kitaip vyksta. Jo, tikrai kitaip. Tai... Laukiniai vaikai tokie. Tai... Jo. Ir ką? Ir tu toliau karjera tavo kilo? Taip, kilo. Aš važinėjau paskui po, aišku, tais laikais, tai buvo, kur aš ten atsiradau, aš atsiradau tada Italija buvo, jo, aš važinėjau pakankamai jauna, važiavau į Italiją, reiškia, komunistinio laikraščio Unita šventė, ten važiavo daug žinomų muzikantų, ir Petras Vyšniauskas, ir Laimis Vilkončius, ir Steponas Januška, tai buvo mano tokia pirmoji kelionė, kur aš ten plačiai atvertom akim, reiškia, gėriau visą grožį, visą gėrį, kurį aš ten tik tai gavau. Po truputėlį, aišku, tie festivaliai, konkursai, kurių man Lietuvoje labai labai trūko. Mhm. Nežiūrinti tai, kad aš turėjau daug tokių, kaip čia pasakyti, muzikos mecenatų, kurie mane labai ir palaikydavo ir vesdavo tam tikrų kelių. Ir tai vienas buvo? Iš jų, pavyzdžiui, Stasys Povilaitis. Stasys Povilaitis, jo, kuris, oi, kaip gerai turi tokį angelą sargą, ką? Jisai, jo, mes su jo daug gražių esam ir dalykų padarę ir kažkaip jisai dažnai mus kviesdavosi ir su Česiukų gabaliu. Į savo koncertus mes, aišku, ir pritariamieji vokalai pradžiai, paskui po truputėlį ir solo dainos. Tai žodžiu, kažkaip, nu, sekėsi man, iš tiesų man sekėsi sutikti tam tikrų žmonės, kurie galbūt netgi nenorom, nespecialiai, bet tarsi vertindami mano dainavimą, jie mane pasikviesdavo ten, kur va, ta žingsnis būdavo kertinis. Bet toks tėviškas elgesys yra taip, malonus, taip, pati tu kam nors taip darai, tu gražini tą?
Man atrodo, aš tai darau trigubai daugiau, žinok, aš dabar jo, atidirbinėjau savo... Už tai, ką pati gavai. Jo, tikrai, ir man puikiai sekasi tai daryti. Todėl aš ko gero galbūt ir pasilikau, žinai, toj pedagogikoj, toj plotmėj visai kažkaip tai patogiai, tikrai. Aš nežadu keisti, netgi palikti arba pamiršti to, nes... Aš žinau, kad tai yra tai, ką aš veiksiu tuomet, kada aš jau nebegalėsiu dainuoti. Nu ir dabar apie tą dainavimą. Nu, vat kada tau parėjo tas jausmas, nu, kad nebenoriu aš būti šitam antram plane, aš tik tai dar ir turiu ką pasakyti ir atrodyti. Jo, nes vis tik tai aš esu toj, žinai, platformai muzikiniai, kad ir čia, nu, vat, šita studija, kurioje ateina begalė visokių muzikantų ir ne tik Lietuvos mastu, reiškia. Tai vis tiek mano akise visą laiką aš matau tą ar pasiruošimą, ar repetavimą, kuris, nu, vis tiek man jie sužadina, man vis tiek surezonuoja, aš negaliu nedainuoti, aš galiu čia ateiti, įsijungti, žinai, viso garso aparatūrą ir pabandyti savo stygų, žinai, derėjimą. Va, ir aš suprantu, kad, na ne, aš dar daug ko nepasakiau, aš galbūt aš visiškai be reikalo abejoju savimi ir aš tikrai turiu ką pasakyti. Ir visiškai neseniai įvykė koncertai, tai man tai tik tai patvirtino, žinai, kad noriu. Bet ar lengva supurti vėl tą pačią auditoriją? Tu prasme, kad tai yra dalykai, kuriuos tu užaugini, kuriuos tu prisijaukini, prisipratini ir galų gale auga, tie atsiveda už rankų kitus ir staiga tu tas dešimties metų pertrauka, jinai ilgoka yra. Jinai yra ilgoka, jo, bet žinai, aš kažkaip tai... Visą laiką galvoju, kad jeigu tu turi ką pasakyti ir tai dera su tavo prigimtinė energija kažkokia. Ir aš supratau, kad tie dalykai, kuriuos aš tada kažkada pradėjau mokytis tam naktiniam bare, jie vis dėlto gyvi ir dabar. Nes, nu, kartais tam tikri virpesiai muzikiniai arba frazavimai, arba dainų kūryba, dainų pasirinkimas, tas bendravimas su žiūrovu, kada tu tampi toksai, žinai, toks laidininkas tarp muzikos ir žiūrovų. Tai, ta prasme, nu, tai yra tokie nenusakomi dalykai, kurių tu niekur nenusipirksi ir nu, tai yra nuostabu, ką gali patirti žmogus. Ar pasikeitė publika, sakykime, per tą laiką, kai tu pradėjai, paskui, kai tu baigėjai ir dabar vėl pradėjai? Kaip jinai keitėsi? Įdoringesnė. Ach, šitai. Daugiau informacijos, daugiau visko, juk dabar mes gyvenam visai kitus laikus, tai aišku, tas žiūrovas muzikaliai išprusės labiau. Kur kas labiau? Taip, absoliučiai. Rosita, kam dabar dainuosi per būsimą koncertą? Dainuosiu visiems, kurie ateis manęs klausytis. Tai bus dienos, mamos dienos proga, skirti koncertai. Pasivažinėsiu po tas koncertų salės, kuriuose dar nesu buvus. Nesi buvus, yra tokių vietų, ne, ar pristatė per tos 10 metų, tu nori pasakyti. Žinok, yra tokių vietų, kuriuose aš nesu buvusi, jo, vis tiek lokaliai, tai aš daugmaž Vilnius, Kaunas, Klaipėda, tokie didmiesčiai. Tai aš dabar su malonumu važiuosiu ten, kur yra mažesni miestukai. Sakai, važiuosiu, tai reiškia, kad tu sėsi už vairą? Ne, nesėsiu. Ką tai reiškia, laiko turi teisės? Aš metus laiko tik tai turiu teisės. Metus laiko tu turi teisės? Rosita Čivilytė, kas atsitiko tavo gyvenime? Taip, aš radau tik tai visai neseniai tam norą. Man visiškai nereikėjo automobilio, absoliučiai. Nesuprantu. Aš tavęs čia nesuprantu. Ne. O man visiškai nereikėjo automobilio. Aš nuo lėliukos svajojau apie automobilį. Ne. Bet, matai, sodyba, meilė sodybai, tai čia, žinok, meilė sodybai. Kur tavo sodyba yra? Netoli Utenos. Ir tai ko tu ten važiuoji? Visko, žinok, aš ten važiuoju tos ramybės, kurios čia mieste jau nebėra. Aš suprantu, kad tavo gyvenime įvyko labai daug pokyčių, tokių vidinių pokyčių. Tai jie kartu su tuo atnešė ir tą norą rūpinti savim. Tai kas tai yra? Tai yra taip paprasta ir gera, bet sakau, visa tai, kad aš palikau tą dainavimą, atnešė man ir tą kitą pusę, tą pliusinę, sakyčiau, pusę, tą gerąją pusę, kuomet aš jo susidėliojau laiką meditacijai. Nieko, kas? Susidėliojau laiką kalanetikai.
Tai yra dabar tokie du neatsiejami dalykai. Medituoju ryte vakare, ryte vakare, ryte vakare, ryte vakare. Ir aišku, kalanetika irgi keletą kartų per savaitę. Aišku, būna visko, kad ne visada galiu, ne visada telpami vienodai tam vienodus grafikus, bet kalanetika man labai patinka. Mhm. Ir tu taip kantriai ir jau kiek laiko visą tai yra? Aš tiesiogiai. Neseniai. Porą mėnesių. Aha. Porą mėnesių, bet aišku, aš su šypsena žiūriu tą savo kalanetiką, nes kažkaip galvojau, kad tai yra paprasčiau, nes pasiūlė man tą kalanetiką, tai yra mano dukra, eidama prieš boksą, reiškia, eidama... Čia kut katra? Mažoskina mano. Ai, ne, mažulė boksininkė. Jo, tai jinai prieš tai lankė tą kalanetiką. Bet tai yra labai įkvėpimas ir visi kiti. Jo, jo, ir jisai buvo labai labai naudingas prieš boksą ir aš to jau jos pėdom. Super. Vienareikšmiškai. Ačiū tau, Rosita, širdingai, kaip visada, už labai širdingą pokalbį. Labai tau ačiū. Ačiū ir tau. Paskutinis klausimas. Mhm. Pas ką eitum į svečius, va taip kaip aš pas tave atėjau, ar į studiją galbūt kažkieno, tai aš nežinau, o gal kaip tik kažkur tai, nežinau, gal tu pas popiežių nori, aš nežinau. Su kuo norėtum pakalbėti, va taip, va, su visais? Su Leonidu Donskiu. Ak tu? Jo. Tu jam turėtum ką papasakoti? Aš absoliučiai, aš nežinau, aš jo, kai klausydavau, nesu asmeniškai su juo turėjusi ypatingų kažkokių pokalbių, bet kai aš jo klausydavau, kai aš jį matydavau, kai man laikas sustodavo. Nėra kas pakeistų jį, tiesa. Niks jo nepakeitė. Tikrai, gėdžiu ir aš jo, be galo. Ačiū tau. Ačiū. Noriu padaryti savo tobulo kadro, nes nėra tobulų kadrų ir po tobulo kadro tu išeini anapilin su fotografija. O dieve, dieve, nekalbėk, tai baisiai. Fotografija išeina anapilin. Fotografija, aha. Tai visa esmė fotografijos ir yra... Norėti. Norėti, daryti, eiti kažkur tai į tą aha. pusę, bet ne. O, jau padariau kadrą, o, nebeįdomu, tai nebefotografuosiu. Aha. Nakčia fotografuodama žvaigždės, Marius paslydo ant avies kakučio ir nustraukė raištį. Dėl traumos baigėsi salso šokėjo karjera, bet tai neatbaidė nuo ilgų valandų gamtoje laukiant savo paties gražiausio kadro. Keliauju svečius pas ne tik savo, bet ir visos Lietuvos mylimiausio fotografo, o dabar jau ir laidų vedėja Marių Čepulį. Mes su tavim prieš kiek čia, prieš metus kalbėjomės, televizija buvo horizonte dviejus vis dėlto, och tu velnės. Ir štai, televizijos žvaigždė Marius Čepulis. Nebūtų didesnių žvaigždžių, būčiau didžiausia, turbūt. Aha, tada mes kaip tik tai atsimenu suskaičiavau tavo gerbėjus, kurių tuo metu buvo 91 tūkstantis. 126 šiandien bus, o. Gal jau yra. Nu, žodžiu, nu matai, tu tą apskaitą vedi. Nu, aišku, ir žinai, televizija pridėjo tau tų žmonių, praplėtė tavo ratą. Šiaip, jo, jo, žinomumas padidėjo, nes vis tiek ne visi sėdi Facebook'e. Kaip be būtų keista, dar Lietuvoje yra žmonių, kurie nežino, kas yra Facebook'as ir ne visi ten sėdi, tai labai smarkiai praplėtė auditoriją, nes, nu, pamatė, kad čia kažkoks tai lochas dar laksto su fotoaparatu ir dar apie gyvūnus kažką išmano. Bet, nu... Nu gerai, aš nesijaučiu, kad aš ten kažkokia tai žvaigždė ar dar kažkokia, nu jo, mane daugiau pažįsta. Vat ką pastebėjau, tai yra, kad jau einant gatve, mieste, bet kur važiuotum, vidury kaimų, ta prasme, nu, nebuvo nei vieno atvejo, kad ta prasme nepažintų. Wow. Nei vieno, visada. O. Klausyk, aš turiu to perduoti, bet dabar jau čia labai rimtas perdavimas, linkėjimus nuo mano mamos. Kuri skaito žurnalus, aišku, žiūri visas, absoliučiai visas tavo laidas ir būtų bai tragedija, jeigu jų nepamatytų. Ir ji turėjo tokių žurnalėlius, ant vieno žurnalėlio buvo į to ant viršelio. Aš sakau, mamė, sakau, pastarčiai prisikaupė labai daug žurnalų, gal aš galiu išmesti. Sakė, va šitą paliksiu šituo vyru. Šitą brazėlį.
Tai čepulis pas mano mamą padėtas. Žodžiu, neišmetama žurnalas. Tu įsivaizduoji, kaip tave žmonės myli. Nu. Iš tikrųjų, neįsivaizduoju ir man labai iš tikrųjų džiugu yra. Bet aha, aš nelabai noriu įsivaizduoti. Aš įsivaizduoju, kad viskas yra kaip po senovei buvo. Kad aš darau vat savo darbą. Visi kitavo žmonės mane mato ir jiem patinka ir tai yra labai faina. Nes vat prašnekėjai apie mamą ir man iš karto į kraskį įsikritau. Dabar visus raudonas įdėsi kurį laiką. Jo, bet aš taip įsivaizduoju, kad tu vaikystėje, jeigu tu buvai tas, kurį į pirmą šokį ištempė kartu su foteliu. Ar su kažkokiu krėslu? Taip, su foteliu. Tu buvai toksai vaikas turbūt, kuris nelabai nori dėmesio. Ar tu norėjai? Aš esu kuklumo įsikūnymas. Atsiprašau, tai juoktis negalima, kai žmogus tau sako, kad jis yra kuklus. Bet vis dėlto šitą... Nežinau, iš viso yra kuklesnių žmonių negu aš. Aha. Bet gyvenimas privertė truputėlį būti mažiau kukliu. Bet jo, iš principo aš kuklus. Tu vaikystėje eidavai ten, žiūrėdavai tuos visus lizdus, tu žinojai, kur kas turi, tu pagalų galėjai juos žieduoti pradėjai, ne? Tai kiek tau buvo metų, kai tu pirmą kartą tai padarėjai? Ja, mat, šitam paveikslui yra 12 metų. Tau 12 tai, metų, panašių, jo, tai aš panašių metų, nu, 13 metų turbūt buvo, kai aš pradėjau smarkiai domėtis paukščiais ir todėl nebegalėjau lankyti dailės mokyklos. Į pasimatymus lakstyti ir tai, vardink toliau. Ne, pasimatymus iš taip nelakščiau, aš buvau kuklumo įsikūnymas ir dorumo įsikūnymas. Iki labai, nežinau, kiek kada. Bet... Kada pirmą pasimatymą nuėjai? Kiek tau buvo metų? Kad jau taip sakai? Net įdomu pasidarė. Gerai, aš žinau, kad aš įsimylėjau vieną mergičką, kuriai pirmoji klasė turbūt. Pirmoji klasė. Jo. Nu, bet į pasimatymus dar nevaikščiai. Nevaikščiai, aš nežinau. Čia normaliai, čia anksti, kad tu čia dabar sakai, kad vėlai. Bet ne, bet į pasimatymus aš nu, gal 16 metų buvau, jeigu tai galima vadinti kažkokiais tai pasimatymais. Bet, nu jo, nešdavau gėlės, eidavau, sėdėdavau namuose, nervuodavau žmonės. Tai jo, kažkas tai buvo tokio. Tai va, bet... Tai nebuvo to prioritetas. Bet tikrai nebuvo prioritetas. Nu, sakau, su draugais, mane draugai išvedė į miestą, yra toks miestas Šiauliai, toli, kažkur šiauriai. Lietuvos, tai vat, išvedė pasivaikščiot po tą miestą, kai man buvo gal 17 metų. Parodyt, kaip Šiauliai atrodo, kur kokie barai yra ir ten kažkas tai yra. O tai ką tu žinojai? Tu žinojai visą savo miškingas apylinkės. Aš žinojau, kur yra Buratinas parduotuvė. Kodėl? Žinojau, kur yra tėvo darbas, nes nu, labiausiai norėdavo į tą parduotuvę visą laiką vaikystėje vaikščioti, mane labai nervuodo, kai ne visada vesdavosi. Žinojau, kur yra mano mokykla ir tiek žinių, ir kelią, arčiausia kelią iki savo miško, iki savo kaimo, Žuvinykų kaimo. Aha. Tarp kitko pravažiavau prieš mėnesį tenai. A ne? Tai... O kiek laikus buvai nebuvęs? Daug kokius 6 metus. Oho. Buvau užvažiavęs trumpam. O paskui, nu, aš ten įsikrausčiau, kada aš 18 metų jau nebebuvau tenai, paskui ir įsikraustė močiutė iš tenai. Tai vieną dalyką supratau, ant kiek smarkiai susitraukė pasaulis. Nes kai aš buvau mažiukas, man atrodo, ten milžiniški plotai, didžiuliai eglynai, jaunolynai, ten Jėzus Marija, nuo vieno iki kito, tu ten eini kelias paras. Iš tikrųjų, 5 minutės, bet... O dabar viskas vienoje vietoje, visas tai parkelis mažytis, viskas čia, nu va čia buvau, čia reikėdavo tiek daug vaikščioti, tiek laksyti, atrodo neįmanoma, iki Salduvės buvo nueiti kažkada. Tai. Aha. Dabar viskas ranka pasiekima. Linksma, kai nuvažiuoja, ar graudu vis dėlto? Dabar liūdna. Dabar liūdna, nes nieko nebėra to, kas buvo, viskas pasikeitė, gyvena svetimi žmonės, tie patys medžiai, kurie buvo mano mylimiausi, kažkurie dar vis yra. Žemogynų tu aišku nebėra, keliai kitokie, upelis gal dabūt tas pats, ežeras gal mažiau prikakotas, bet iš principo smarkiai pasikeitusi visa aplinka. Klausyk, Mario, aš teisingai atsimenu, tu norėjai liktai architektūrą stoti, ar aš čia kažką painioju? Buvo. Buvo tokia mintis? Jo, buvo tokių. Tai kaip nusveria, vat, ar dar svarstėjai paskui, nes vis dėlto jeigu buvo mintis apie architektūrą, tai vadinasi, buvo kažkoks rinkimasis? Tarp to, ką tu veiki šiandien ir architektūros. Jo, 18 metų prieš stojant į universitetą, vat, kai jau baigiau mokyklą, ilgai aš makalavausi. Aš žinau, kad į universitetą stosiu, bet kas aš būsiu, ką aš darysiu, vat buvo toks visiškai pasimetimo laikotarpis ir nežinojau iki galo.
liktai gamta, bet ta gamta gal ir jau pabodo, gal va čia architektūra, gal man patinka braižyti, gal man patinka statyti, konstruoti, gal reikėtų čia kur nors inžinieriai, nu, tėvai inžinieriai būdu. Ir galų gale vis tik tai pagalvoju, ai, bus daug linksmiau biologija. Ir ačiū Dievui. Žodžiu, kokia nors ten humanitarinė kryptis kalbos apie tai nebuvo. Kodėl aš tavęs klausiu, todėl, kad tu rašai puikiai? Rašai puikiai. Tai aš iš brolio paveldėjau. Ha, tai žinai, kad aš žinau apie tavo brolį. Jo, iš tikrųjų, jūs abu puikiai rašot. Bet aš vis dar prisimenu, žinai, ir vat kalbi apie pasirinkimą. Nu, kiek įtakos turi, kaip su tavim bendrauja tavo pedagogai? Bendra pavardė tavo mumos, šiaip jau, kurią mes vis minime. Ne, bet tai daryti negalima. Jo, dėl ko? Dėl kūrinys? Iš kitos pjauti, pusės... Pjauti, ką ten? Bjaurus. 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 Tu parašiai bjaurus. Aš parašiau bjaurus senoviškai, o turėjau rašyti bjaurus. Taip. Ir kadangi tai buvo vienintelė, ar dar kažkai viena klaida, ko paprastai nebūna, nes aš labai daug klaidų padarau, bet matyti, ten buvo kažkoks įkvėpimas pagavęs. Ir apie gamtą aš mėgau rašyti nuo pat pradžių. O čia buvo apie gamtą? O čia buvo apie gamtą. Nes šiaip visada reikėdavo Žemaitės tragediją ir laimę, kokia nors ten... Po klevu, dar kokią nors vėlgi tragediją, dar kokius prašyti, nu, išanalizuoti kūrinį. Aš vis pirma neskaitydavau tų kūrinių, ką ten analizuoti, kai jų neskaitai. Tai aišku, aš buvau blogas mokinys lietuvių kalbos ir literatūros, labai blogas, tą aš pripažįstu. Tai visiškai natūralu, kad manęs nemėgo ir ant manęs sėdėjo. O kodėl tu taip dabar sakai? Tu dabar iki šiol taip galvoji, ar tu truputėlį flirtuoji? Ne, žinau. Nes aš galvoju, kad jeigu taip, kaip aš matau, kaip tu rašai, ir su kokiu tu, kaip tu taikliai, šmaikščiai ir puikiai rašai, tai aš galvoju, turbūt mokytoja gal nerado kalbos su tavim. Aš nu, pakirstyti. Ką jau pasakė, kad tu nusirašy? Jo, man kad nusirašiau visiškai nuo kažko, tai paėmiau, nu, kadangi dvietukininkas ateina ir staiga parašo kažką tai faino, nu, tai natūralu reakcija yra, tu nusirašiai. Aišku, neturėtų būti natūrali tokia reakcija neturėtų. Pas mokytojus. Vat būtent. Tai, bet pirma jos reakcija nusirašiai ir net diskusijų nebuvo, tai prasme, net ne, aš sakau, ne, nesąmonė, meluoja, nusirašiai, viskas. Ir, nu, tai tada eikit šiek tiek sakau su visą tą literatūrą savo ir lietuvių kalbą. Ir nuo to laiko ir, tu metį, taip sakant. Ir mečiau rašyti ir jau pradėjau vėliau rašinėti visokias trumpus, šiaip, straipsnelius, nestraipsnelius. Facebookas, kai jau atsirado, galbūt jau daugiau jų pradėjau rašinėti šiaip savo dėl smagumo. Dėl to, kad man patiko rašyti. O tai gerai, ir vat matai, tai vat dėl ko ir grįžtu prie tos istorijos. Ar pedagogai taip turėtų reaguoti žmogui, kuriam šiaip iš esmės patinka rašyti, tai tu tik susivok, kad tai yra žmogaus tema kažkokia tai. Ir per tai kalbėk. Yra planas ir yra taisyklės, kaip turi žmonės elgtis. Jeigu žmogus neparašo Žemaitės analizės, tai jisai nėra nenusipelnęs gero pažymio. Nekreipkite dėmesio, čia Marius Čepulis trolina. Čepulienė, nesakysiu kurią. Ne, kaip ten bebūtų, jo, bet rašyti mane išmokė žmona, tai yra taisyklingai rašyti. Kuri? Dabartinė žmona. Supratau. Tai yra, šiaip tai prieš tai buvusi žmona Živilė irgi fantastiškai gerai rašo, tik tai dabar daugiau klaidų daro. Tai mane išmokė mažiau klaidų daryti ir taisyklingai rašyti. Nors dar keikiasi, dar kai aš duodu taisyti kokį nors straipsnį, tai dar keikiasi. Kiek tu galėjai klaidų pridaryti, kas čia per nesąmonė? Tai va. Irgi ne pedagogiška literatūros dėstytoja. Lietuvių kalbos. Lietuvių kalbos. Ne, mane reikia toj vietoj spausti, nes aš, vat, klaidų aš darydavau labai daug. Gyvūnai yra ne žaislas, ne dėl smagumo tu juos turi, o todėl, kad nu, tu turėjais rūpintis, tu turėjai jiems rodyti dėmesį. Pamačiau po tavo kažkokią tai nuotrauką, komentarytus, kažkas pasakė, mes irgi esam gamtos dalis. Ir tu pasakėjai, seniai nebesam gamtos dalis. Tu paaiškini, tai kas tada mes esam? Labai paprastas paaiškinimas. Tai yra, jeigu man žmonės su manim ginčiasi šitą temą, aš juos iš karto pasinčiu į mišką. Kaip gerai, kad nesiginčiau, palaukiu gyvai, nes nepatogu tau bus mane dabar iš čia išgrūsti. Ne, aš pasinčiu į mišką nuogam išgyventi. Jeigu tu išgyveni,
Tai tu gamtos dalis. Tai tu gamtos dalis. Bet mes po 2 savaičių visiškai kitaip pašnekėtumėm, ypač tokį nuostabų pavasarį, kaip šis. Tai yra žmonės, dabartiniai žmonės, civilizuoti žmonės, jie nebegali išgyventi patys atskirai. Nu, medicina, saugumas ir taip toliau, ir taip toliau. Mūsų čia yra civilizacijos produktai ir mes be jų niekaip nebeišsikenčiam. Yra tautų, kurios dar genčių, kurios gyvena ir jos yra gamtos dalis. Uh-huh. Mes iš ten išėjom, iš tos gamtos. Palikom ją už nugaros. Mes nugalėjom natūralią atranką. Kas mes esam be vaistų? Koks mūsų amžius būtų? Taip, žiūrėk, mes kiekvieną gyvybę išsaugojam ir mes tokiu pačiu būdu darom įtaką savo genetikai, kur mes koreguojam į kitą pusę, ta prasme, mes nu truputėlį, ne ta selekcija, kuri natūrali gamto, žinai, kuri atmeta tuos, kurie... Taip, nu... O gal ir natūrali čia selekcija, ta prasme, mes būtent bandom konkuruoti va tokia linkme ir čia gal yra gera konkurencija Aha. mūsų rūšies išlikimui. Aha. Tik tai tie, kad jeigu mes esam tokie glušiai, nu kaip žmonės, turminiai glušiai dėl to, kad jie nu, vidurūšiniai konfliktai yra veniškai stiprus ir per stiprus. Mes ne iš šimpanzės turėtume mokytis, o iš kitos šimpanzės bonobo, kuris sprendžia visus konfliktus lytiniais aktais. O šimpanzės sprendžia visus konfliktus mušimu ir tiesiog... Agresija. Agresija. Tai vat to... Čia vat yra gaila, vienintelis dalykas, ko man gaila yra, aišku, nebūtina ten mylėtis nuo ryto iki vakaro su visais, bet... Bet tai geriau negu kariauti. Jo. Kaip tu manai, tu gali, tu turi šansų pasiekti tas ausis žmonių? Yra prasmė tame tavo kalbėjime? Jeigu trumpai būtų, O išsiplėtus? O jeigu išsiplėtus, tai aš manau, kad jau ir pasiekiau. Ir ne vieno žmogaus ausis, ir didžiausias džiaugsmas yra, kai ateina vaikai. Visų pirma, kai vaikai nori būti čepuliu, jau yra, taip, čia jau yra fantastika. Kur ruošia čepuliais? Jo, užaugęs, kuo būsiu čepuliu. Čepulis, super. Tai. Puikiai. Šiaip tai aš tikrai matau, kad aš palieku kažkokį tai pėtsaką ir tarp mažų vaikų, ir tarp didelių vaikų, ir tarp suaugusių, daug žmonių elgiasi jau visiškai kitaip, daug žmonių supranta, ką aš neku, ir man jau net nebereikia aiškinti 50 kartų per metus, kad nereikia imti paukščiukų, tik tai kokius 30 kartų jau belieka aiškinti. Aha. Tai va, bet... Deginti žolės, pavyzdžiui. Nu, deginti žolės, kai kur reikia deginti mišką, pavyzdžiui, va, paklotę, kad tas miškas kitoks atsirastų, prižiūrint, bet... Daug dalykų aš galiu jau nebe taip stipriai aiškinti ir nes jau matau, kad žmonės supranta. Tai iš tikrųjų aš jau matau, kad aš palikau kažkokį mažą pėtsakėlį ir tai man yra labai didelis džiaugsmas. O tu pasižiūrėjai vaikystėje laidas ten tų visų mūsų Kazlausko, pavyzdžiui, vaikystėje žiūrėjai, ne? Žinoma, nes tai buvo visą laiką, kaip tai taip yra, kad Lietuvoje mes visą laiką turim kažkokį tokį, va, Kazlausko. Kokį nors čepulį, arba nu, čepulius kokius nors, arba Kazlauskus kokius nors. Aha. Jo, žiūrėdavo, man labai patikdavo. Šiaip tuo metu buvo Mirė Životnych, rusiška laida. Tai buvo ten, ir kur skraidydavo visiškai nebuvo ten, jo, gervės. Tai nepraleisdavo nei vieno, man atrodo, rodydavo gal irgi sekmadieniais, bet kažkada per pietus. Tai nepraleisdavo visiškai nei vienos, tai man buvo mylimiausia, nes daugiau ir nebuvo nieko ir nerodydavo iš tų 3 ar 4 programų lietuviškų. Tai viskas. O kai jau vėliau pasirodė Richardo profesoriaus laida, tai žinoma, irgi nežinau, ar esu praleidęs. Tik tai tiek, kad aš labai pavydėdavau jį žiūrėdamas, nes jis visus gyvūnus namuose laikydavo ir jam be pigų buvo. Man tai reikia visur lakstyti ir juos ieškoti. Ir namuose aš turiu katę, kuri dar vyra pasislėpus, nes bijo rodytis. Bet matome jos požymus ant tavo paparčio. Tai va. Ir, bet gyvenu metu tu irgi buvai pusiau zoologijos sodo namuose pasidaręs. Kiek pas tave yra daugiausiai buvę gyvūnų? 30 rūšių, o jeigu skaičium, tai aš nežinau, kiek daug. Čia, ta prasme, bute. Čia kotedžas, nedidelis jo kotedžas, grubiai gyvenamos vietos apie 150 kvadratų, 30 rūšių gyvūnų nuo kranklių, varnų, suopių, žako, amazonių, varanų, iguanų, žalčių, smauglių, šeškų, skorpionų, vorų,
gyvalaždžių, šimtakojų, meškėnų. Kaip dauginasi, kad jis kur galas? Jo, jeigu vieną tik tai turi paskui... O dieve, aš turėjau. Sprogimas. O dieve, aš nežinau, kur dėl. Ir viskas sėda, kinrožės visas išėlė. Tai viską, todėl, kad jos valgyt nori, jis taip, nori. Taip. Jo, okei. Okay. Tai kodėl dabar tik viena katytė? Kuo vardu beje? Katytės vardas Pupa. Prasinešta buvo, kuri bijojo žmonių, visų bijojo, iš viso prasinešė, visą drebant ir matyti skriausta buvo labai smarkiai. Bet dabar jau prie Ingos jau eina visiškai, nu, Inga jos yra pagrindinis šeimininkas, aš esu tik tai nu, žmogus, uždirbi maistui. Taip, aš esu tas vergas, kuris atneša maistą. O kodėl neturiu daugiau gyvūnų? Todėl, kad gyvūnai yra ne žaislas. Gyvūnais reikia... O, laukiau šitą iš tavęs. Fuf, net atlėvo, galvoju, turėsiu pati pasakyti. Todėl, kad gyvūnas ne dėl džiaugsmo tu jos, ne dėl smagumo tu jos turi, o todėl, kad nu, tu turėjais rūpintis, tu turi jiems rodyti dėmesį. Tu turi duoti ne šiaip maistą, kuris ten sausas maistas, nuo kurio jos dvesia, bet tu turi duoti visą racioną, tu turi prižiūrėti, turi jas mylėti. Tai yra, tu, jeigu turi tuos gyvūnus, turi vienodai mylėti ir rodyti jiems dėmesį. Tai nėra papuošalas namų kažkoks tai. Vat aš turiu žuvytės ir dabar jos puoš mano namus. Ne, tu turi žuvytės, nes labai įdomu jas stebėti, jomis rūpintis ir taip toliau. Mhm. Tu pasakyti tokį žodį gražų, meilę. Gyvūnai myli savo šeimininkus, ar yra kažkas kita? Nes aš taip, pavyzdžiui, galvoju, kad mano papaja mane myli. Dabar jeigu tu sugriausi mano visą pasaulį, tuoj. Šiaip aš manau, kad meilė yra sukurta, žodis meilė sukurtas yra žmogaus. Nu, aišku, ta meilė žodis turi daugybę prasmių. Ir ta vat, viena prasmė, kurią mes dažniausiai naudojam, jinai yra sukurta žmogaus. Žmogaus žmogui. Žmogaus žmogui. Bet gyvūnai tikrai prisiriša. Aha. Ir prisiriša prie šeimininkų, prisiriša prie gentainių, prisiriša prie bet ko. Tai yra tikrai jie turi jausmų tą pačią paletę aukštesnėje, bent jau žinduoliai turi aukštesnį, turi tą pačią paletę jausmų, ką ir mes turime. Tik tai jie kiek kitokie, ne? Jau... Tik tai mes nežinom, iš tikrųjų, kaip yra, nes gyvūnai nešneka. Čia yra vienintelis stabdis mums sužinoti kažkada, kas atras jų kalbą ir galės su gyvūnai susišnekėti, sužinos absoliučiai viską, bet ta jausmų paletė tikrai nesumažės. Gal jie ir daugiau jaučia, gal jie, nu, jų sensorika yra visiškai kitokia. Ir mes daugybės dalykų nežinom. Ir vėl bandom savo primesti pasaulį. O, mane myli labai katytė. O, kokia... Mane tai, pavyzdžiui, myli. Tavęs gal ir nemyli. Čia tu taip sakai dėl to, kad Inga labiau myli negu tave, žinau. Aš žinau. Na, taip ir yra, iš tikrųjų. Nes tik tai ją kandžioja ir tik tai ant jos ateina atsigult. Pas mane ateina tik naktį ant manęs atsigult, kad aš neturėčiau kur miegoti ir miegoti. Jeigu yra lova, Inga, katė... Čia aš. Ta prasme, taip. Kažkur. Tu turi 4 vaikus. 4 vaikus. Jo. Šiaip svetimi vaikai nori būti čia puliais. Svetimi vaikai. O savi? Aš apie profesiją. Dabar jau apie profesiją. Aš tikiuos, kad jie nenorės būti čia puliais niekada. Nes, kodėl? Nu, kam dar konkuruoti su gyvų tėvu? Be šansų. Ja. Ne, čia labai blogai. Jo, kai jau aš jau ten išeisiu, tai va tada gali ir būti čiupulis. Bet ne, aš džiaugiuos, kad jie galbūt greičiausiai, kad ir nebus bent jau keli, nebus čiupuliais. Nors, kitas Marius čiupulis, sūnus, tai jisai smarkiai pasinešęs yra ant fotografavimo. Vat, ir dabar, vat, kada mes šeštadienį, vaikščiom po vieną mišką, šiaip žvalgybas darėm, sėdėjom bokštelėje, laukiam, kol ten ateis tirtos visokios jo kartu pasižiūrėti. Tai audrų kartais gaudom, pašvaistę gaudėm, kartu pasivažiuojam, nu, pasižiūrėti. Tai vat jisai dar tas arčiausiai čiapulio. Aha. Bet, sakau, man daug smagiau, kai žmonės susiema, net nedaug smagiau, man smagu, kai žmonės susiema savo veiklą ir turi savo pašaukimą ir patinka tai, ką daro. Aš neturiu, man neskauda taip, o nepaveldės mano šito, o nedarys toks kaip aš, o nebūsiu toks kaip tėvas ir taip toliau. Mhm. Ne, nereikia. Aš, pavyzdžiui, aš visiškai nenoriu būti toks kaip mano tėvas, aš iš jo paveldėjau pakankamai daug, va to durnumo ir kvailumo ir ironijos ir taip toliau, tai man to pilnai pakanka. Paskutinis tada, beveik prieš paskutinis klausimas.
Žinai, man vis dar įdomu, žinai, tie tavo 4 vaikai, tau dar nei vienas iš jų neuždavė klausimą, o kas bus po 100 metų, pavyzdžiui, šito žemė, po 300 metų, kur link mes einam, tavęs jau tų dalykų neklausė? Tai norit vis tik tai blogai baigti laidą, ne? Ne, aš paskui turiu dar pasiruošus prieš, paskutinį klausimą pataisysim pavaigą, sakyk. Na, aš dar spėju, kad mano vaikai dar pagyvens gerai, jeigu čia mes neįsipjausim su visais karaistais, bet ateities žmonijos su ta linkme, kurią mes einam, kad va čia deklaruojam, čia klimato kaita, bla bla bla, kovojam, mažinam anglies dvideginį ir taip toliau, čia viskas yra okei, bet kol tik tai deklaruojam ir kol nieko nedarom, o mes ir nieko nedarysim, todėl, kad žmonės yra tokie padarai, kol jiem nedega šikna, tol jie nieko nedaro. Literaliai, tiesiogiai, kol jiems nedega šikna. Vat, sakau, Ukrainos pavyzdys yra pats fantastiškiausias. Aišku, viskas blogai, kad ten visa tai vyksta, bet kaip staiga žmonės pasikeičia ir supranta, kad dar ten buvo kažkokių minčių, kad čia mes turim kaimynais draugauti ir visa kita. Kai užsidegė šikna ir iškart pamatėm, kas yra kas. Mariau. Aš dabar tau turiu patį paskutinį klausimą. Labai dėkoju, kad tu priėmėjai savo namuose. Labai ačiū, kad dar kartą su manim pasikalbėjai. Buvo visada man įdomu, aš esu tavo fanė, sekėja. Bet aš noriu tavęs paklausti, kur, jeigu tu galėtum nuvažiuot pas kažką į svečius, arba nebūtinai svečius, bet pasikalbėt su kažkuo, visas pasaulis tau. Pati pirma mintis buvo, nuvaryčiau pas Darviną ir pasakyčiau, kaip yra viskas iš tikrųjų. Kad jis grybo daug nepripjautų. Aš nujaučiau, kad tu taip pasakysi. Štai, kad jis tiek grybo, jis iš tikrųjų grybo pripjovė, nežinau, kad labai daug ko teisingai pasakė. Taip, ne? labai daug grybo pripjovė. Tai vat, aš norėčiau jį pataisyti ir tada būtų mažiau problemų su sąmokslo visom teorijom. Bet ten smulkus visokie dalykai, bet nesmė. Esmė, kad vat, aš turbūt norėčiau vat, pas vieną iš tų pirmųjų pionierių mokslininkų, kurie buvo ir įsivaizdavo, kad jie yra autoritetai ir viską žino. Ir va dabar tu atvažiuoji su tokiom žiniom, kurių realiai mokinukas žino tas visas žinias ir nuvažiuoti pas jį ir pasišnekėti. Šitai, jo, labai norėčiau. Nu, bet tikrai čia gerai sugalvoji. Jėga. Nu ką, mintysė teks tau su juo kalbėtis. Nu, pasikalbu kartais. Ačiū tau labai.